meno muzikos, kai mokys vaikas, vis tiek jis yra, kiek aš tėjau pamatyti, jis yra kultūringesnis. Nu, kažkoks jau žino, kaip ateini į koncertą, kaip ten reikia elgtis. Žino, ką tas muzikantas galbūt patiria mušamaisiais gruoti, kas norėtų, tikrai netrūksta, nes, nežinau, sakau, bent poroj mokykloje dirbu, kiekvienais metais priėmimo, kai būna metas, tai jų tikrai yra. Netgi pasitaiko, kad galima rinktis iš ko. Mokytis visais laikais būtent savo kažkokiu pavyzdžiu turėtų mokinį skatinti arba, nežinau, arba neskatinti groti, bet visi dažniausiai motyvuoja vaikus savo kažkokiu elgesiu, nežinau, savo pavyzdžiu. Tu jam turi būti vis tiek kažkoks tai pavyzdys, turi pats eiti koncertuoti, jis tave kažkur turi matyti, turi su juom kuo dažniau koncertuoti, kad jis pajustų tą tokį džiaugsmą, tą tokį malonumą. Mokytojai mokosi iš mokinio ne ką mažiau negu tas mokinys. Tik tai gal kas, jeigu kalbam apie mokinį, tai ten gal daugiau matosi tas rezultatas, o tu labiau jauti tą rezultatą ir viskas su laiku. Tas labai jaučiasi.